Kaip išsivaikyti nerimą, gal baimę, kad ir šiuo metu jaučiama. Nežinau, kodėl va toks jausmas. Tai va tas nerimas būna dažniausiai pas mus įsisenėjęs. Mes netgi genetiškai galima sakyti, tai perėmame. Nes, kaip matome, žmonijos istorija yra pilna karų, konfliktų, nesaugumo. Ir tas be abejo persidoda. Tas įprotis nerimauti persidoda iš kartų į kartas. Ir taip, ir kartais mes galime pradėti jausti tą sukylantį nerimą ir net nežinome, kodėl jisai sukyla. Atrodo, nėra kažkios racionalios priežasties. Ir galbūt iš tikrųjų nėra. Bet yra toksai įprotis, yra tokia inercija. Tai vat, geriausia, ką gali padaryti tuo metu, tai nekurstyti dar daugiau to nerimo ant viršaus. Tiesiog leisti va, tam senukui nerimui, kuris jau natūraliai iškyla, va taip natūraliai ir išeiti. Tiesiog liudik vėlgi, va taip, kitaip kaip mes sakom, stebime mintis, tai lygiai taip pat mes galime stebėti ir jausmus. Va dabar pasireiškia nerimas ir aš palaikysiu erdvę tam nerimui. Va, ir tiesiog kvepuoju per tą nerimą. Įkvepi, surenki tą visą nerimą ir iškvepi. Vėl kiek dar yra to nerimo, surenki. Ir ilgai taip ramiai, švelniai iškvepiam. Va, įneši daugiau ramybės į tą nerimą. Nes jo, nerimas ir ramybė vėlgi gali būti kartu, kaip ir kalbėjau, gali būti tas minčių šurmulys, bet tuo pačiu mes galime atpažinti tą vidinę tylą, kuri yra tarp to viso šurmulio. Tai lygiai taip pat ir va, vyksta kažkoks jausminis nerimas, va, kažkaip ten kūna tampo, gal net jisai dreba. Bet vis tiek, tarp viso to, tu gali atpažinti, kad yra ramybė. Va, tu kvepuoji, širdis plaka, nuovokumas nenutrūksta, tu sąmoningas. Va, apsižiūrėk, tu saugus. Va, erdvumas visur yra. Tai va, ir tu atkreipi daugiau dėmesio į tuos dalykus, kurie yra pastovus. Ir tada savaime tai susibalansuos. Tai subalansuos tavo būseną. Jo, ir vat kuo lengviau priėmi tą nerimą, tuo jisai vėliau mažiau sukyla. Nes va čia užsisuka tas velnio ratas, kada mes, sakau, ant to viršaus, vat pradedame vėl maitinti tą nerimą. Pradedam kažką ten galvoti, kas čia blogai su manim ir panašiai. Pradėt per daug galvoti apie ateitį, vat kaip aš čia gyvensiu, sekančią dieną, sekančią savaitę, sekantį mėnesį. Va ir tada, jo, ir tada natūraliai mūsų kūnas vėl reaguoja su nerimo reakcija. Tai čia vat irgi esmė yra nutraukti minčių srautą, kad ta emocija nebesinaudotų tavo protu, nes šitaip jinai save vėl užkuria. Tai va, atsijungi nuo visų minčių susijusių su nerimu, tam reikia valios, tam reikia fokuso, kartais tai galima pasiekti ir per pasidavimą, o pasidavimas tai yra va, tas tarytum prioriteto suteikimas sau kaip Dievui, negu sau kaip vėlgi tam sąlygotui žmogui, tai sąlygotai asmenybei. Vat labiau pasitikėti Dievu, labiau pasitikėti, kad viskas iš tikrųjų yra tobuloj darnoj, kad gyvenimas atsiskleidžia nepriekaištingai. Nes ir kodėl verta tuom pasitikėti, nes tai vėlgi jaučiasi geriau šioje akimirkoje. Kas jaučiasi geriau, ar laikytis tos kažkokios naštos ir svorio, ar ją paleisti. Va, tarkim, tu esi traukinė, tai kas yra geriau, ar laikytis tos lagaminus iš nepasitikėjimo, ar tiesiog juos padėti ir leisti traukiniui juos va, taip be pastangų nuvežti. Tai va, vien tik tais dėl to, kad tai jaučiasi geriau. Tu paleidi tą krūvį ir renkiesi pasitikėjimą. Renkiesi savo tikrą į dievišką gyvenimą, kuris yra amžinas ir beribis.